Labas rytas, pusė septynių, o jau taip šviesu. Būtume šiandien atsikėlę ir nesupratę, kodėl taip šviesu, bet vakar prisiminėm, kad atsisuka laikrodžiai, tai išlošim daugiau ryto, bet prarasim daugiau dienos. Tai kelsimės žymiai anksčiau dabar, nes jau 6 ryto šviesu bus, o temt pradėsiu kokią. Nežinau, 5 valandą, tai reiks dabar pradėti anksčiau rytus, atsikelti anksčiau ir dieną baigti anksčiau. O šiandien atsikėlėm vėl šlaputėliai. Rūkas visą naktį laikėsi čia aplink laukus. Tai nežinau, šiandien planuojam varyti į kempingą. Paliksim savo daiktus kempinge ir tada varysim eksplorint Venecijos. Ir tada vakare grįšim, pernakvosim kempinge ir vėl liudėsim atgal į kelią. Tai šiandien iki kempingo mūsų laukia apie 35 km. Tai tiek šiandien ir numinsim, o jau šiandien dieną paskirsim Venecijai. Būtų gėda atvaryt ir nepamatyti jos. O šiaip nežinau, kiek mes čia dar kovosim su to palapinė, tiksliau su terasa. Žiauri užknisa. Nu, to prasme, jeigu dieną nebūtų saulės, tai nežinau, kaip mes įsidžiavintume. Kitą dieną vėl turėtum šlapę dėti tą visą viršų. Tai ne kažką būtų. Tai po kol kas saulytė lepinamos, o kas žiemą bus, nežinau, kaip džiovinsimės palapinę. Nu, gal tada ir rasos nebebus tiek, neaišku. Pusryčiam sausi pusryčiai, bananas ir sojų pienas. Karolis su sojų pienu, aš sausus pusryčius su jogurtuku. Kavutę ir arbatytę. Atsistebėti dviračių infrastruktūrą Italijai. Kur kelias, būtinai bus ir dviračių takas. Ir dar visai geri tokie. Žiūrime, čia užsivėlinom. 10 ryto mes dar nepasiekėm kempingo, liko gal 5 km. Tai žodžiu, šiandien dar reikalų pilna, dar reiks į pačią Veneciją nusigauti. Ką, pasiėmėm kempingą už 28 eurus, ne? Vienai nakčiai. Bele kaip didelis kempingas, pirmą kartą tokiam čia apsistojam. Su baseinais, su spa centru, privačiu beachu, bet mums to nereikia, mums tiesiog reikėjo vietos palapiniai, kurios negalima čia prie Venecijos gauti labai lengvai, tai reikėjo 4 žvaigždučių kempingo už tokią kainą. Nežinau, dabar varom greit pasistatysim palapinę ir su dviračiu 6 km pavarysim dar link kelto ir tada persikelsim į Veneciją. Tai nieko nelaukiam, varom statyti palapinę ir varom greičiau į Veneciją. Kur? Dabar reikia susirast, kur čia mums važiuot. Kažkoks kosmosas. Miestelis, šiandien kempingas.
ką mes jau pasistatėm palapinę, tarp smėlio kažkur, mato šią kemperių nemažai būtą. Apsirengėm švariausiai, ką turėjom iš rūbų, tai nieko nepasipašėm, bet užsidėjom bent švarius rūbus. Paliksim prie kelto savo dviračius, nes Venecijai su dviračiais negalima važiuoti. Įmanoma, bet negalima. Kemperys turuojus. Bet aš labai keista važiuoti mėto iš šonus. Reikia dar priprasti. Ačiū Dievui, radom saugiai, net nepaliesti, o tiek jaudinamės, bet dabar dar reiks pasijaudinti dėl palapinės, nes ten irgi kempingė neaišku, bėlė kas irgi gali ateiti ir paimti daug reikalingų daiktų.
Grįžom savo kempingą, radom palapinę stovinčią, nieks nelietė, tai biškį pabuvom nagliakai, tinešėm nenaudojamą stalą ir pasidarėm vakarienę, tai salotų ir čia turim kaip ir troškinukas, sribytė, nežinau, kažkas tokio. Tai va, pavalgysim, eisim maudytis ir ilsėtis. O šiaip šiandien žiūri gerai pavarėm. Pramynėm 50 km ir praėjom 14 tūkstančių žingsnių. Tai kad ir buvo tokia kaip užskaityta poilsio diena, bet nemažai kilų padarėm. Vien tai kad dar visą Veneciją faikščiom, bet ir dar daug kilų prisukom. O mes einam ilsėtis. Tiksim ir toj. Manau, kas žiūri tą video, vis buvo Venecijai. Pusą. Tikrai ne. Pusą tai visi. Tikrai ne. Daug kas buvo Venecijai. Labas rytas iš kempingo. Išsimėguojam puikiai. Tarp smėlio mus paguldė, tai visi mėgami šį kelią mėlį pilni smėlio. Ne kažką šitas kempingas. Pagalvojom ir tualetas toli ir pasikrauti nebuvo kur įdėti, tam ėjom į registratūrą prašyti, kad pakrautų. Staliukų nėra. Staliukų nėra, reikėjo atsinešti vakar, pavokti žmonių kažkieno. Na žodžiu, nieko gero kempingas, bet išmėguojam gerai. Tas svarbiausia, valgysim pusryčius, sausi pusryčiai, jogurtukai ir visa kita. Svarbiausia dar kavutė. Į kempingo kainai skaičiuota tikriausiai ir jūra. Tai varom, nusimaudysim. Šiaip keista, lapkričio mėnuo, šilta, gera, saulutė kaitina. Einam išsimaudyti. Žiauriai negilu, bet tupk. Bet negalim netos kojas. Ką, paliekam kempingą. Išsimaudėm jūrą, išsimaudėm po dušų. Tai dabar tokie švarus. Pasiruošę į kelią. Beveik jau 11. Bandysim spėti ant pusę 12 į keltą. Tikrųjų labai įdomiai čia važiuosim. Čia vat Veneciją vakar buvom. Tai persikelsim į kitą salelę. Su keltu pravažiuosim, tada vėl keltą, pavažiuosim ir tada vėl keltą. Šiandien 3 keltai laukia, bet pravažiuosim labai gražią čia vietą. Jau važiuojam trečią kartą to pačiu keliu. Vakar į Veneciją. Iš Venecijos ir dabar vėl atgal į keltą. Visą laimą, kad geras kelias labai. Apie 6 km iki kelto dabar. Žodžiu, nežinau, čia brangiai pasivažinėsim per tas 3 salas. Kaip rekomendavo mums, sako, nusipirkit daily pass, tipo, galit belė kiek čia kiloti su tais laiveliais ir už 25 eurus visą dieną. Tai mum kainuos po 25 eurus asmeniui persikelt su 3 keltais ir paura 50 už kiekvieną keltą dviračiui. Brangus malonumas čia. Į Venecijų galėjom važiuoti aplinkui, o ne palytuos kanalus, bet tikėsimės, kad pamatysim kažką bent gražaus ir įdomaus ir skirtinio. O dabar daug žmonių, visi nori keltis į Veneciją, mes irgi, bet jau nebe į Veneciją, o į kitą salą.
jūros pavalgyt. Tai pietum valgysim sumuštinį su lašiša ir vakar pasidarėm dar salotų. Tai va. Tuką judami prieki, dabar kelsimės į salą Santa Maria del Mare. Dviratininkų nemažai čia keliaujančių šitą salą. Visi dabar kelsis į žemyninę dalį. Deja, neįleido mūsų į keltą, pasirodo per daug čia žmonių, per daug dviratininkų. Tai palei viską turėtume jau sekantis įeit. O kol kitą salą plauks, editinu video. Kelsimės jau žemyninę dalį ir nežinau, kas mūsų ten lauks. Sutemsiu jau. Apie 20 minučių kelsimės, tai... Tikriausiai nieko gero. Sutems ir nerasim kur miegoti. Reikia jau sutempt. Atvykom į labai gražų miestelį. Gailai reiks palikti greitų metų, nes reiks ieškoti nakvynės vietos. Reik dabar apsirengti, užsidėti atšvaitus, būti matomiem. Ta trumpa sustojimą, susukom į Decathloną, nusipirkt dujų kempinimo. Tai gal Karolis ieško dujų. Aš keliu video į YouTube, nes labai geras Decathlono Wi-Fi'is. Ačiū Decathlonai ne tik už dujas, bet ir už gerą staliuką vakarienį pasidaryt. Šiaip nebenorėjom kažkur jau važiuot, nes sunku ir prie palapinės būna pasidaryt valgyt ir kažkokį soliuką surasti. Čia pasitaikė labai geras toksai, tai pavalgysim vakarienę ir varysim ieškot kažkur nakvynės vietos, nežinau, gal pavažiuosim už miestą, nes čia gan didelis didmestis, tai kažkur laukuose nugulsim. O kad laukuose nesidaryt vakarienės, tai pasidarėm. Čia kuskusas, pupelės, toks kaip traškinukas gavosi su daržovėm ir dar tūno salotos. Žodžiu, sveikai pavalgysim. Sėdam vakarieniauti. Skanaus. O šiaip dar pasinaudosim, sakom, tualetu ir suplausim Decathlone indus. Gal labai nesupyks. Komplikuotas tas gyvenimas. Keliaujam. Kol pavalgėm, kol ką 8 jau. Pats laikas važiuot. Žodžiu, šiandien kiek įdomės nebus nakvynės vieta. Mes paprašėm žmonių, kad mum duotų
plotelį pasistatyti palapinę, bet gavos taip, kad mum davė apartamentus, kuriuos nuomos vėliau, jie dar neįrengti. Viskas dar tik tai statybose, bet žodžiu, yra tualetas ir hotelis, kur galėsim išmiegoti. Tai prisipūtėm savo kilimėlius, pasitėsim viską ir eisim miegoti. Jeigu būtume mėgoję šiandien naktį palapiniai, tai rytoj būtume atsikėlę ir viskas būtų buvę šlapę, nes labai didelis rūkas šitam regione, tai išsigelbėjom nuo rūko ir to atsikėlėsim sausi ir įsimėgojom.